Atvirai pasakysiu, esu labai piktas. Todėl, kad atidavėm laimėtas rungtynės. Todėl, kad viskas, ką reikėjo, nepadaryti 25 klaidų. Mes padarėm 25 klaidas. Ketvirtam kelinė, aš nežinau, kiek po trečio buvo, aš nežinau. Kažkodėl svarbių metų mums reikėjo nusto daryti tai, ką darėm prieš tai. Tris kelinius klausėm, ką sako treneris. Nusprendžiam po to nebeklausyt, nes įtampa atsirado. Elementarių dalykų, pačių elementariausių nedarom. Viskas, ką reikėjo, susikoncentruoti, neprarast 3-4 kamuolių iš eilės, lengvus taškus jie pelno, grįžta į rungtynę. Viskas, ką reikėjo padaryti. Tai būtent kalbant apie tą varžovų spaudimą, 17 perimtų kamuolių, kaip manot, ką buvo galima padaryti geriau prieš spaudimą? Buvo trenerio klausyti. Trenerio klausyti. Sustot taip, kaip turim sustot. Išpildyti taip, kaip turim išpildyti. Tai kalbant apie tris kėlinius, kokį balą parašytumėt už tris kėlinius komandai už kovingumą ir už tą visą žaidimą, nes atrodo, kad tikrai buvo netoli pergalės prieš čempionus? Juoda balta, tris kėlinius aš labai didžiavau savo komandą. Mes nieko nenusileidom, nei fiziškumų, nieko nenusileidom. Kaip manot, kiek tokios rungtynės gali paveikti komandą? Kaip tik galbūt tikė savimi, kad gali laimėti ir prieš tokias komandas? Mes visus tikim. Mes prieš ką žaidžiam, mes tikim, mes... Žinoma, kad mes turim su... 12-28, ketvirtas kelinys. Čia nekiek netikėjai esmė, mes tikim, mes žinom, kad mes galim. Bet mes turim išmok klausyti tada, kada reikia, kada sunkiausia, o ne pamest galvą. Žiauriai skaudu, beveik kaip skaudu, žiauriai skausmingas pralaimėjimas. Galbūt skaudžiausias treneriu jums karjeroje, vienas tokių? Aš manau, kad dar skaudžiausias laukia ateity. Bet labai skaudus, todėl kad mes buvom verti pergalės. Mes labai gerai, jūs matėt, kaip mes gynėmės tris kėlinius. Paminėjot, biškutį komentuodamas, kad kaip mažiai šiandien ginasi. Energija, viskas, ką darėm, visi namų darbai idealiai veikia. Ir vėl išskydom. Juoda balta. Trys kelniai aš labai didžiuoju savo komandą. Ir ketvirtas kelnys aš labai piktas. Aš nuoširdžiai labai piktas. Todėl, kad mes tiesiog atidavėm pergalę. Čia net neklausimas, čia net netame yra, kad mes ten, mes pradėjom galinti, kad mes nesustojom, tai kaip mes turėjom sustoti. O kas šitas Žalgiris atrodo LKL šiek tiek stringa, Eurolygoje pradėjo pergalingai, kokį įspūdį apskritai Žalgiris palieka? Nu, jūs manęs dabar klausite apie Kauno Žalgirį. Aš Mažeikių M-Basket dėl Amodės su vyri treneris. Būkit geras, klauskite mane apie Mažeikius. Man nesvarbu, ar žaidžiu prieš Žalgirį, ar mes žaidžiam prieš bet ką, man nėra skirtumų, patikėkit manim. Neišskiriu aš ir nenoriu, kad mano žaidėjai neišskirtų, galvotų, kad čia atvažiavo Eurolygos žvaigždės ir mes turim dabar čia. Ir mes tikėjom, ir mes beveik laimėjom. Nuvilinčios rungtynės, nėra ką komentuot. Kreditas Mažeikiams, kurie gerai žaidė. Ir... iš mūsų pusės, na, norėjusi pailsinti lyderius. Deja, nepavyko, jos reikėjo mesti kovo. Ir turbūt vienintelis geras dalykas šiandien yra ketvirtas kelinys ir pergalė. Tai kas pasikeitė būtent ketvirtam kelinį? Labai spaudimo daug naudojot. Kokie būtent pagrindiniai skirtumai, kad ketvirtą kelinį laimėjo 28-12? Spaudimas, gynyba ir puolimas 28 taškai viskas kartu, bet, na, nes jis norėtų žaisti tik tai vieną kelinį, norėtų jis daugiau. Kalbant apie tą spaudimą, kokie buvo pagrindiniai akcentai, nes matėme, Kevarsijos Geisas gynėsi nuo galinės linijos, po to turėjo grįžti baudos aikštelę. Kas buvo akcentuojama ir kiek duotumėt būtent tam spaudimui, tai turbūt buvo šiandien gana aukštas įvertinimas ketvirtam kelny. Be abejo, perėmėm keletą kamuolių, iš vis gavom pigių taškų, tai čia
kažkiek ir nukentėjom, gavom berus laisvę tritaškį, tai čia ta ir spaudimo esmė buvo. Buvo mintis, kad vargint juos ir kad jie po spaudimo blogai eitų derinį. Kiek norėtųsi patiems gerinti tritaškių pataikymą, nes atrodo, kad LKL daugiau tenka mes tritaškių, nes varžovai tiesiog spaudžiasi baudos aikštelėje, nes nenori, kad jūsų priekinė linija dominuotų. Tai čia turbūt viena iš priežasčių ir tritaškiai mes gana nepataikėm. Ir varžovai spaudėsi, nepataikėm daug gerų metimų. Varžovai spaudėsi, tai mes pradėjom abijoti savo sprendimais, nors buvo ir geriai po to sprendimo. Ir ačiū Dievui, ketvirtam kelnį pataikėm kelis. Tik 9 rezultatyvus perdimai čia turbūt irgi to išdavo, kad nemažai laisvų metimų prametėt ir kalbant apie tritaškius. Varžovai visų pirma daug keitėsi gydamaisiais, o visų antra, jeigu būtumėm to savo metimų sumetę, turbūt asistų būtų padaugėję. Kalbant apie nusiteikimą, kiek matot skirtumą Eurolygai ir Lietuvos krepšinio lygai, nes šiandien galbūt irgi nusiteikimas nebuvo maksimalus nuo starto? Matau, kad blogas kol kas yra, reikės daryti išvadas. Kalbant apie Mažeikių komandą, kiek nustebino jį ir kiek buvot išsigandęs po 3 kelinių? Na, išsigandęs nebuvau. Kaip sakė kolega Krapikas, čia ne boksas, jis nukį negausi. Na, paprasčiausiai toks kartėlis buvo, kad negalim žaisti normalaus savo krepšinio ir reikėjo mesti lyderius į kovo 4 kelinį. Tai kiek būtent planavot kitaip, turbūt Kinanas Evansas planavot, kad mažiau žais, kad 4 kelinį nereikės tiek daug jėgų atiduoti gynybai, spaudimui ir panašiai? Butkevičius, Ulanovas, Smitsas turėjo šiek tiek mažiau žaisti.